Kauno Žalgirio kartu su Eurolyga organizuojamas One Team projektas įtraukė ir Kauno Žalgirio futbolininkus, kurie apsilankė Kauno nepilnamečių tardymo izoliatorijoje pataisos namuose. Čia žalgiriečiai su nuteistaisiais sužaidė salės futbolo rungtynes, o vėliau kovojo ir krepšinio aikštelėje. Joje pergalę šventė One Team projekto dalyviai jau ne pirmą kartą įveikė futbolininkus. Apsilankimo metu netruko ir šios kovos ir gerų emocijų. Įspūdžiais pasidalijo futbolininkai Rytis ir Matas ir įstaigos auklėtinis Artūras. Tai atvykom kartu su futbolo komandos draugais į Kauno nepilnamečių pataisos namus. Čia akciją vykdo Žalgirio klubas One Team, prisijungėm prie jos, pabendravom su uždarytis vaikais, kaip pasakyti čia turbūt. Pažaidėm futbolo varžybėlės, aišku, laimėjom jas, futbolistai esam, krepšinį pralaimėjom. Na, aš pats krepšinį nelabai dažnai žaidžiu, nesiseka pataikyt, varytis dar galiu pats. Draugai geriau, tai va, tempė komandą, bet neužteko, jeigu pasipriešyti. Pažaidėm futbolą, pažaidėm krepšinį, aišku, futbolą laimėjom. Ant krepšinio dar reikia tobulėti, smagu prisidėti prie jų adaptacijos prie visuomenės. Futbolą žaidžia pakankamai gerai, kaip tokiom sąlygom. Yra ir įdomesnių vaikų, porą keletą. Nu, bet dar reikia tobulėti. Mes žaidžiam krepšinį, futbolą. Labai įdomu iš tikrųjų buvo, nes ne visada čia tokių atvejų būna, bent man ar kitiems. Ir šiaip įdomu buvo. Krepšinį laimėjom, futbolą pralaimėjom, nes nelabai jau taip gerai žaidžiam kaip jie.